studentai. Išties labai smagi diena šiandien pristatyti mums ilgai lauktą kviestą gerbimą Kęstutį Marčiulyną arba Mokens sunim. Turbūt žinote puikiai apie jo kelionę iki dabar, tai yra Zen vienuolis, daugiau nei 20 metų gyvenantis Pietų Korėjoje ir karts nuo karto grįžtantis į Lietuvą. Taigi žodis jums, aš įjungsiu dar jums mikrofoną. Vienas. Labą dieną. Čia jūsų įvairi publika šiandien. Tai mano vardas yra Boheng, aš esu Zen vienuolis ir kaip matot, dažnai per savo paskaitas sėdžiu taip vat, nes mes taip ir gyvenam, taip vat sėdim, nes tai yra meditacinė poza ir jo stengiuosi dažnai kalbėti su žmonėm, bet yra mano meistrai ir mokytojai, kurie sėdė ant keidžių, tai nieko tokio ypatingo nėra, bet meditacijoje mes ir gyvenime, jo kai daug kalnuose pramedituojam, mes bendraujam su žmonėm ne iš čia. Ne iš čia ir ne iš čia. Hai! Iš čia. Du pirštai žemiau bambutės. Čia. Ir kai tu atsisėdi būtent toj vietoj, jinai ta meditacinė poza. Nes tą, ką aš noriu pasakyti, to neįmanoma pasakyti. Taip va. Išvykau į Korėją prieš gal 17 bus metų, 99-ais, praeitam amžiai. Ir pradėjau šitą praktiką Zen. Nes Zen tai yra meditacija. Gal 89-ais, kada dar taip, paskui jau 91-ais metais jau atvažiavo mokytojas, atvažiavo iš Korėjos mano meistras. Ir nieko nelaukdamas aš tapau jau mokiniu, nes per daug nėra laiko šiam gyvenime blaškytis ir ieškoti, kokia tau dvasinė praktika būtų tinkamiausia. Lietuvoje aš neradau nei vieno mokytojo. Aš atrodo kaip religinis žmogus, toks religinis, atsivadęs kažkokiam budizmui. Taip, tu turi kažkaip atrodyti. Bet tai jau nėra ta religija, į kurią galima būti remtis, nes tos dogmos jos mane netenkina. Visiems kažkas yra daugiau. Iš kur jos atsirado, tos dogmos, iš kur tie mokymai. Tuomet susitinki mokytoje, kuris kažką moko. Tai vat, gimti žmogum, tai yra didžiulis laimėjimas mūsų visos tos energetikos, iš kurios mes atsiradom, iš kur žemė atsirado, iš kur visa visata atsirado. Anksčiau buvo teorija Big Bang, tas didžiusis sprogimas, ir dabar jinai jau pakito. Nėra nuo to, kad iš nieko kažkas bum ir visas visata atsirado. Netgi fizikai jau dabar nutari, kad tai didžiojo sprogimo teorija nėra tai. Nėra to, iš ko dabar bum viskas. Keičiasi momentas nuo momento. Nėra nieko to, ką galima būtų pavadinti pradžia. Nes pats pavadinimas pradžia jau jisai yra transcendentinis. Tai vat netgi dabar ir fizikai taip nutarė. Nors vedose šitas dalykas, žinoma, tūkstančių metų atgal. Tai yra išmintis. Ir man patiko, kad sutinku mokytoją, kuris taip ir moko. Tai, aišku, yra ir vienuolių mūsų kraštuose, su kuriais bendrauju, bet
kas įdomiausiai, žmonės pagal savo dvasinę praktiką, jie suvokia daugiau, o kalba tiek, kiek reikia. Tai man tenka, tai, nu, truputį gaila. Tai va, ta dogma, jinai yra tokia apibrėžta, bet tas suvokimas amžinas. Toks labai įdomus. O dėl to, kad praktika, meditacinė praktika, dvasinė praktika, laikui bėgant, kažkoks rezultatas ateina, tai tu suvoki, aha, ir dėkingumas. Mokytoje dėkingumas, kad gali matyti, girdėti, jausti, nes visi tai ne mūsų. Kad mes matom, tai ne, aš matau. Iš kur tas sugebėjimas žiūrėti ir matyti? Tai yra stebuklas. Aišku, kitas stebuklas mąstyti jau nekas šia. Bet tas matyti ir nekišt rankų į tą, ką matai. Na, tai čia jau yra stebuklas. Paskui tas protelis apdirba tą informaciją, nu ir jis ten nelabai ką jisai ten ir nuveikia tas mūsų protelis. Tai va. Bet to tas buvimas žmogum išnaudot savo visus tuos resursus ir suvokti savo tikrąją tą prigimtį, kuri joje nėra nei gimimų, nei mirties. Žmogaus kelias yra toks, kad mes ateinam tuščiom rankom į šį pasaulį ir išeinam tuščiom rankom. Gyvenimas tai kaip debesis. Pasirodo ir išnyksta. Iš tikrųjų debesis neegzistuoja. Gimimas ir mirtis taip pat. Bet yra vienas tyrus, aiškus ir nepriklausomas. Nuo gimimų ir mirties. Kas tai? Daug jaunų, gražių veidų matau prieš save. O tokia kalba, jinai apibūdina zen. Kartais ateina mokytojas, pakelia lazdą, nu lazdą, mato tą kumštį. Girdi tą garsą, tas matymas ir tas garsas. Ta patu ar skirtinga? Praversit burną į pragarą pateksit. Nepraversit burnos, savo žmogaus pavidalą prarasit. Ką galit padaryti? Atsakyk. Mada. Vėl sušunka, pasako dabartinė situacija, kuri yra prieš akis, ir nueina. Kalba baigta. Viskas. Tai yra zen. Labai įdomi yra tokia praktikos rūšis, kuri vaduosi zen. Jinai atsirado iš to, kaip Kristus meldėsi 40 dienų, ieškodamas savo to palaikymo savo praktikai 40 dienų. Toliau prieš tai Jonas Krikštytojas toj tradicijoje, kas mus labai domina jų, senieji tie tėvai, kurie dykumoj praktikuodavo, svezuojate išbūti dykumoj be valgio arba minimaliai, ir kai tu nuvažiuoji tos dykumos arba pamatai tuos jų namelius, kaip jie ten gyveno, tie pirmieji praktikuot, tie pirmieji vienuoliai, kurie skaitosi nuo Jono Krikštytojo pradėjo, aišku, paskui jos ten jūs, jie pasikė labai... Protingi žmonės atsirado ir paskui sujungė viską, padarė vieną mokymą, o kitus visus, kurie buvo už kitokių mokymų, juos paprasčiausiai įvaizdavo į dykumas ir nužudė. Bet jie buvo pasiekę labai aukštą lygį. Taip ir vat atsirado tas vat mokymas, kurį mes vadinam vat tas. Bet jis vat atsirado taip, kad kiekvienas suvokdavo ir kad tak žmogaus klausdavo, kas yra Biblija, sakydavo vaikeli, aš nežinau. Tas nežinojimas ir yra suvokimas. Nes jeigu tu žinosi, tai neduok tu Dievė. Jeigu tu žinosi, ką tai reiškia tas šventas raštas, nu tai tau reikia turėti arba tanką, arba gerą kulkosvedį, nes kitų žinojimas bus skirtingas.
Tau reikės kovoti už savo tiesą. Nes vienas žmogus perskaito vieną knygą, vat kiek jūs perskaitėte, kiekvienas skirtingai suvoksit. Dėl to, kad mūsų protas nesugeba priimti informacijos vien tik tai to, kokia yra. Saulė nežino, kad ją vadina Saulė. Debesys nežino. Net medis nežino, kad jį vadini medžiu. Bet Korėjoje, kai aš pereinu iš vienos šventyklos į kitą, nešu kirvi per mišką. Ot pasiėmiau kirvi, užsimėsiu ant pečių ir eisiu per miškę paduoti kitam vienuoliui, nes jisai paskambino ir sako, atneš kirvi. Sako, ne. Negalima eiti su kirviu per mišką. Nes ašmenys turi būti uždengti, nes medžiai įsigas. Galvos, kad tu kirstate jai. Toks subtilumas. Tai čia ne taip, kad pajokavo. Čia rimtas vienuolis tai pasakė. Ir kai mes ateidavom po mūsų atsiskyrimo, einam ieškom tuos medžius, kurie serga, apkasam juos ir sudedam ką? Pirmiausia, jų lapus. Nu, kartai žmonės mėgsta gražiai, kad kiemas atrodytų ir grėbė lapus ir degina. Lapai yra tam, kad medis numesdamas juos, jisai jie papūva, kada jie papūva, tai jam trašos ir jisai iš to ir gyvena. Niekau čia kištis per daug savo grožio supratimą. Nes durnas būsi gamtos atžvilgiu. Reikia tada apgrėbti aplink tą medį, lai jis turi, nes tai jau lapai, jie krenta, tai ne taip savo, kad krenta, arba kad mes galėtume nufotografuoti. Tai yra paprasčiausias procesas, kuris vyksta, ir biškai reikia jį suvokti. Bet tam, kad jį suvokti, reikia užmiršti save, savo protų, ir stebėti tą situaciją, kuri vyksta, nekišant rankų. Tada bus išmintinga. Tada žemė ir bus. Ta vieta, kur jinai suteiks tau gyvybę, o ne taip, kaip geležinkelių stotis. Tuoj mes viską išpausim ir laukiam laivės, kur nors išskristi. Nes elgiamės taip, kaip geležinkelių stotį. Lyg tai čia mums viskas duota. Nafta duota mums žmonėms, medžiai duoti mums, viskas mums, žvėrys mums, šaudyti, daužyti viską ir valgyti, skersti žmogus. Tai yra einama linksansi naikinimu. Nes tai nėra išmintinga. Ir kai žmogus turi tokį intelektą, tokį, net jūs mokotės jūreivystės mokykloje ir žinot, kad su kompasu jūs ten dabar koks vėjas pučia, tai palauk, kur čia mes dabar būrę kelsim. Dabar kokios technologijos. Bet keli šimtai nuo mūsų eina kareivis, girtas, su kulkosvaidžiu ir ieško jaunų žmogaus, kuris bijo kariauti, nes jis dar nori gyventi. Jam dar tik tai 22 metai, jis pasislėpė po taulovą, jis nenori eiti karą. Suranda jį, penkiais išprievartauja motinos akivaizdoje, kad jisai dezertyras ir perpjauna jam gerklę. Ir parodo nuotraukas, iškabina visose gatvėse tam, kad daugiau dezertyrų nebus, nes mes kariaujam ir tu privalai. O kad tas karas yra ekonominis ir oligarchinis, niekam tai nesvarbu, jis tapo vos nepolitinis. Ir kur tu dėtis, kai tokia nesąmonė, ir kai tai yra žemiau negu viduržemio lygį, kaip sulygint tą technologiją ir tą suluošintą gyvulišką dar, kur ta gyvuliukai negalite, nežinau, kokį žmogaus poilgį kitam žmogui. Ar neverta kartais pamastyti, kam tas kūnas skirtas, tam, kad kitam gerklę perpjau, ar tam, kad apkabint. Nors principė tai yra tas pats. Ne? Man žinau, kad vienas žmogus gatvėj labai mėgdavo žmonės apkabinti. Tiesiog sakydavo, eik tu savo, jis eina, šypsos yra kabina. Suprantam, gatvėj stovi žmogus, šypsos ir visiems yra apkabinėję visus. Nu malonu, kai toks žmogus. Tai paskui suprato, kad jisai paprasčiausiai tokiu būdu išbogdavo iš kišenį. Neapsigaukite. Jeigu neturite išminties,
aš noriu, kad mane apsikrūtų, gyvenime tave visi paliko, tavo vyras paliko, tave niekas, tu pati nieko nesusitvarkai, ir dabar kas nors mane apkabintų. Neapsigau. Tas apkabinimas tai nereiškia, kad tavo kažkokius 58 tuščios duobutės bus užpildomos. Paprasčiausiai tu būsi auka šito gyvenime. Dėl to, kad tai yra neišmanimas. Tai vat, norint suvokti šitą, reikia surasti mokytoją. Jų netiek ir daug. Nes tas mokymas daro žmogų laisvą. Jeigu tu esi laisvas, tu tikrai nepirksi cukraus atskiestų naftą. Tai yra, atsiprašau, Coca-Cola. Atsiprašau, gerkite sveikatą. Bet, nu neįdieks. Nu gerai, kažkas sugalvojo, dabar daro biznį. Supranta? Iš nieko žmogus sugalvojo ir mano draugas nutarė iš vis. Sako, baigit, sako. Niekas dabar netikrina. Jisai iš kranų pila tos butelius, užkemsa ir pardavinėja tokį parduotuvį. Net kamštukas atsisuka laisvai. Žinot, nusiperka tą akvilį butelį, iš kranų pripila, užsuka į duodą į parduotuvį. Nes jis ten maždaug dirba. Ir žmonės perka, jie net nežiūri, kad jis tok trakštelį man nėra. Žinot, neužsukta. Tai va. Kvailumo ribų nėra, bet tai čia ne kvailysis, čia yra tik tai gailisis. Ir kai aš atvykstu į Lietuvą, man kažkaip nepatogu. Aš spektaklius statau, dar kažkokius improvizacijos vakaros darau, daug visko darau, kad kažkokia tai forma sužadint žmogų, kad atsibuskit, jūs kažką darykit su šituo. Nes tik tai per kančią žmogus truputį pradeda suvokti, o kai viskas gerai, tai ir litasi, žinot, pasroviui kaip tas, nu, gerai viskas. Bet vieną dieną blogai, kūnas jaunas, inkstai geri, kepenys geri, 21 metai. Viskas normalu, žmogus, va, atrodo, nu, figūra net, nu, jeigu merginos. Jis sako, man sunku. Nu, kur jai sunku? Jinai gali nubėgti 100 metrų greičiau už mane, dar panašiai, darbą susirasti, mirti altakutę, ho, ho, ho. Ir truputį išmokti kalbą, dar panašiai, nu viskas gali, dar jaunas žmogus. Bet sako, man sunku. Ir šokia iš tiltų ir baigia gyventi. Svezoji. Tai va, čia protas, tas mano aš, ir tas kūnas galvoja, kad tai yra tas pats. Tada ir klausia. Ta lasda arba tas kumštis ir tas garsas, ta pato ar skirtingi? Čia pradžia tik tai to zen, tos išminties, toj vat, situacijai, kurioje aš priklausau tai mokyklai, joj jau yra atsakymas teisingas, kada tu jau tai suvoki, tu atskiri. Tai nėra tas pats. Geriau tu kūną išmesk iš to tilto, nuo to tilto, negu tą protą išmesk nuo to tilto, negu kūną. Nes tu sutapatini. Aišku, su Andriu Mamontovu dar su kitai, ten einam kažką darom prieš tą savižudį. Bet mes pirmaujam šituo. Dėl to, kad vieną kartą ateina tokia bėda, kad mane įžeidė. Nu tai dėkok, Dievui, kad įžeidė, dabar dirbti reikia su tavim. Kaip apsiginti, kaip būt nepriklausoma. Ta mes ir mokam, kaip būt nepriklausoma. Kad nepirta Coca-Cola, kad nerūkyt, kad nedaryt to. Nu kam šito reikia? Nu baigtų, kad žinai dabar geriau man. Pamatytumėt, kas vyksta psichologijoje. Jeigu žmogus vartoja narkotikus meditacijoje, jeigu jis vartoja metus laiko narkotikų, 10 metų reikia, kad sąmonė būtų nulinė situacija. Nulinė. Tai aš nekalbu apie tuos suvokimus šiokios. Aišku, ne visi gali medituoti, taip mes atrinkam. Dabar čia yra nu, nebūtina, bet į tą dvasinę praktiką sujaukti kaip to, tai labai svarbu. Ir aišku, aš susiradau tą mokytoją, zen meditacija, tai reiškia, kad mes sėdėm meditaciją. Tai nereiškia, kad čia visiems reikia. Man čia pas mus. Tadas, o čia galės stovi, savo grupę turi ir jie čia medituoja. Nu, tai 30-40 minučių į dieną meditacijose ir viskas užtenka. Aš tai darau 10-14 valandų į dieną ir jau 17 metų. 3 mėnesiai žiemą, 3 mėnesiai vasarą. Mes užsidarom šventyklose, kurios ten niekas negali įeiti. 30 žmonių medituojam ir ten keliamės ten ryte 2:30, einam gulti 10 ir viskas tenai be jokių žodžių, be jokių pokalbių, viskas pagal signalus. Ir ten keli tūkstančiai žmonių mes pradedam per pilnatį, nes pilnatis, va kaip dabar yra, pats geriausias laikas praktikai.
Ne taip kaip bus mūsų. Lietuvai sako depresija. Nu, pažiūrėkit, o kas yra Korėja? Naktimi žmonės rankom susikabinė, eina pažiūrėti, koks gražus mėnulis. O pas mus, pamatai tą mėnulį, tai iš karto toksai garsas. Paskui man rašo, žinai, vyno šiandien išgėriau neplanuotai, bet nurašysiu pilnačiai. Kvailys, jinai nežbūnėt. Pilnatės tai yra ta energija. Aišku, skyščio taip nereikia per daug vartoti. Nes ištraukia ir paskui ant smegenų puola. Tai čia ir mums tai parašyta per meditaciją, nes tada sunkiau susikau. Paprasčiausiai jisai pakyla. Nu, kraujas biškį dar. Taip, yra. Bet tai dar reikia žinot, kaip elgtis. Nes mes gyvenam pagal mėnulį. Ten tose vienuolynuose. Ne pagal saulę. Nes saulė turi poveikį, bet mėnulis biškį stipres. Tai žinot, potvynė jūsgi mokotės. Potvynė, tiuk, sukelia ten tas mėnulis, tas vandenį iškelia, vėl stumdavo taip. Tai kas čia per energiją? Tai, va, tai mes pradedam per pilnatį ir užbaigim pats Buda prašviesėjo, o tas mūsų mokytojas, būdant pilnatį. Gegužės mėnesį, čia geriausias laikas. Tai mes va, taip stengiamės, dirbam dieną, tai apogėjus yra 14-15 diena. Dabar sutapo, šį kartą va, spalį su mėnuliu sutampa. Tom pačiom 15 tai diena ir mėnuliu, ir 15 diena saulės. Jeigu stebit mėnuliu kalendorius. Bet dažniausiai jie nesutampa, bet šį kartą sutampa. Ir lapkritį atrodo irgi lyg tai sutaps. Tai 14-15, o 15 jau diena. O jau čia aukščiausias apogėjus. Ir čia visi. Ir užbaigia. Čia, va. Tai va. Mes dabar dar liko mėnuo, nes gyvenam nuo vieno mėnulio lygiai kito. Žinot, kaip Kuperis skaitydavo tokias knygas apie indėnus. Po dviejų mėnulių aš tave sutiksiu prie to krioklio. Tik su arkliu nujoja, žinai. Tur laukia vienas mėnulis pilnatis. Dabar va toj prasidės antra pilnatis, tai jisai ateis prie to krioklio. Nes laikrodžių nebuvo. Saulė tai irgi ten mažiau, taip ir taip. O va, pilnatis labai aišku laikas skaičiuot pagal pilnatį. Nu, pagal mėnulį. Tai, va, tai mes pradėjom ir atsidarom ir daug tūkstančiai. Po to pačiu metu sėdėm ir tos ir... Ir 30 vyrų nuo 25 metų iki 75 mano šventyklą sėdė. 12 valandų mūsų šiai. Kaip čia atrodytų? Kas čia vyksta? Na, nebūtina. Aišku, vienuoliu tampa mane dėl to, kad aš tapau vienuoliu, kad pabėgti nuo gyvenimo, kad atsiribuot. Nelabai čia nuo jūsų pabėgsi. Bet tam, kad tu galėtum praktikuoti. Ne, pagal tą tradiciją reikia susirasti mokto. Aziečiai niekada nieko nemoka. Jie moka biškį su apgaulę. Tu gali tikėti, kad tai mokymas, bet taip jie... Kaip sakoma, nu, kurie iš tą šunieną valgo, tai čia nėra gerai. Tai, bet jie kažkaip, nu, jau daug metų jie, ir pas juos yra... Jie sakydavo taip, Azijoje mokoma, tai kai tu šunieną pardavinėjami už jos užrašęs, kad čia yra, nu, jautieną dalės. Nu, jeigu su mėsa kalba. Čia... Nes mes, kai būnam tokioj kalmukijoje arba... Tuose šalyse, kur žmonės praktikuoja budizmą, bet dėl esant atšiauriam sąlygom, jie valgo mėsą. Nu, Tibete, pavyzdžiui. Mes Tibete, man draugas dabar 3,5 metų oloj sėdė. Oloj labai gerai praktikuoja, nes šilta. Ten -5, o oloj +12 visą laiką. Dėl to olose jie praktikuoja. Tai jis sėdė meditacijose. Tai jie nu, valgo. Ir mes ateinam ir sakom, nu, baigėt jūs valgyti tą mėsą. Nu, vis vien, nu, gal nes yra, kur jeigu jogas, tai iš vis, nu, yra ta prana. Tu gali išvysti tokį dvasinį lygį, nu, kad tik tai visai nereikia valgyti. Nu, per tas poras. Kvėpuoji, vandenį sugeri, čia gėrimas yra vis. Yra ten žmonės, kurie dabar propaguoja taip ir netgi paskaitos labai brangios yra, kur moteris atvažiuoja iš Australijos ir kalba apie tai. Bet čia ne tas. Čia yra dvasinis pasiekimas, o ne abrakadabra. Suprant, mes jau netikrinam, daug dėvė, tai iš vis nevalgykit, man tai nelabai svarbu, kas ką valgo. Čia maksimai reikia pergyventi, jeigu nieks nevalgys. Bet tai yra dvasinis pasiekimas, jis turi būti dvasinis ir tas, jis neturi būti, žinai, sportas.
Ir ne taip, kad prama, saulės energija, ta prana, ir ne ta žodis prana. Ir ne turi būti, nu tikra prana. Tai va. Tai mes sakom, nu tai yra kokie vienuoliai, kurie taip maždaug jau ir gyvena, bet kiti. Tai mes sakom, aha, aš sakau, vieną kartą buvau Amerikoje. Tokia mėsa, kokia jūs valgo, tai tikrai reikia būti vegetarams. Labai tiesiai šviesiai pasakė, nes tai apgavystė yra. Taip va. Tai dabar norėčiau jums truputį pakalbėti apie tą zen, tą praktiką, kurioj aš esu. Į truputį kažkokių įdomesnių istorijų. Taip va. Ta praktika zen, jinai nėra nieko bendro neturinti su teorija. Nieko bendro neturinti, kad bla bla bla, pasakėjai, visi suprato, ir dabar jau yra. Nieko tu negali paaiškinti apie tai, apie ką aš ir kalbu. Nėra nei vieno žodžio, kurio paaiškinti gali. Jeigu žmogus nori kažko tai paaiškinimo, tada kitas žmogus kalba. Sudomina, pritraukia, pripratina, pririša, tampa guru ir jūs būnat jo mokiniais lygi tol, kol turit pinigų, arba ne. Tai čia yra populiaru. Tai daug visokių tokių mokytojų yra mūsų čia šitoj platumoje, kurie moko. Bet čia ne tas. Nes negalima, kaip jūsų vardas? Andžela. Jūs esat Andžela. Taip. Kaip būtų keista, jeigu sakyčiau, jūs esat Andžela, sakytų, tikrai? Nes jau užmiršu prieš kelias sekundės, kad yra Andžela. Tai būtų keista. Supratot, ką norėjau pasakyti? Kam ieškot išorėje to, kuomet visuomet mes turim čia. Aš atėjau į zen paskaitą, nes vat, jūs kai man klausyt, ar ne? Vat jūs. Aš paklausiu, prisimint, kad mes susitikom čia. Sako, kodėl jūs atėjot? Sako, aš jau 5 metai ieškau savo nosies. Kvaila. Tai va būtent. Bet tai yra tai. Žmogus ateina, ieško to, ką jau turi. Ir jeigu kas nors pasako, ten, o, ten. Tai jūs esat vedžiojami už nosis. Bet tai, kad jūs turite tai, apie ką moko kalba ir ta, ir kad tas, kuris ten yra, jis yra čia. Kuris ten yra, jis yra čia. Nes tas matymas ne jūs, o kieno to. Tai jūs matydami, kalbėdami, klausydami, uostami, taip kūnu ir protu, jūs reprezentuojat kūrėją. Telkitės po velnių, kaip jis sukūrė. Nedarykit nuodėmių. Nepaleistovaukit. Ne, nu neverkit, gerai, papaleistovaukit, bet visiems supraskite, apie ką kalbu. Čia kažkaip mergina labai jau tai nusiminė. Taip va. Tai yra tai, bet geriau, kad būtų bosas šitam kabinete, o mes elgsimės, jis tegu būna, o mes elgsimės taip, kad mūsų nieks nemato ir darysim tuos darbelius savo. Nes mes šiaip savo. Nu kur mums lygi jo? Tada mes savo mintim atsiribojam nuo atsakomybės ir darom su savo kūnu, lyg tai būtų mūsų. Bet jis bus paskolintas labai trumpam laikui. Tada ir sakoma, ta, kas kalbama tose knygose, viskas yra tavo širdy. Atverk ją. Tuomet meilė, gailesis ir užuojata ir bus tavo kelrodžiai. O pyktis, apmaudas, pavydas, tai tik tai lygos. Šiandien klausiau radio ir buvo pranešta per radio, kad kažkoks straipsnis yra parašytas. Straipsnis parašytas apie tai, kad Latvija, Lietuva ir Estija pasaulyje mažiausiai turintys atjautos šalys. Atskaityt šitą.
Neskaitykit tokių, sudeginkit tą laikraštį. Negalima šitai prašyti. Nu, kur yra? Kokia atjauta? Aišku, yra atjauta. Kaip aš atjaučiu save dar labiau? Va taip netgi paglostau, šitai paglostau, va taip, kaip man smagu save turėti, kai sužinai, kad kaimynų namą sudegė. Taigi atjauta yra aukščiausio laipsnio. Pats baisiausias dalykas yra tautoj, kada jai yra primesta kita. Gyvenimo būdas arba kitas. Tada žmogus praranda žmogiškumą. Tas būna visuomet dvasiškai, arba ekonomiškai, arba politiškai okupuotoms ilgą laiką tautoms. Kai jie įsilaisina, baudžiauninko mentalitetas lieka. Pavogt bulvę iš svetimo. Nes kai tu prispaustas, kai tu varguose, susidaro tas grobuonės mąstymas, grobuonis. Dėl to, kad jam, esant okupuotam arba žeminama, reikia kažkaip išlikti. Žmogiškumų nėra. Nei katorgose, nei kalėjimuose šainų, nei kur. Išlik. Kas biški nukrito, perlipu kiti nuėjo, nes man reikia gyventi. Kai mes nuvažiuojame tas tautas, kurios nelabai okupuotos buvo, žmonės nieko neturi ir linksmi su harmonikom groja, nieko nedirba, jiems gerai. Mes lyg ir turim, kaip man draugas pasakė, kaip gerai, kai aš turėjau 5 eurus, aš buvau dosnus. Nu, 20 centų man duotinim. Kai buvo 2 milijonai dabar, neduok tu dieve, 20 centų kur nors iššauna man. Sumažėjo 200 tūkstančių žemiau. Naktį nemiegu. Baisus. Iš kur protas turi šitą mąstymą? Dėl to, kad mes paveldėję esam. Dėl to, kad mes tokie. Dėl to, kad ir tas suvokimas dažniausiai būdavo per meną. Aš buvau aktorius, nu, aš nesakau apie save, bet man draugai. Per meną arba nu, dauguma per meną. Netgi tai tiek Jurga Ivanauskaitė, tiek Dara, tiek du dailininkai, kurie pradėjo ieškoti. Palaukit, kas čia vyksta su mumis? Ir tada atsiranda kažkokios filosofijos, kada taip sukiesi, žiūrėk, vienas nuvažiavo, pasimokyt, kitas atvažiavo. Mes esam lietuvė, mes esam iš Lietuvos. Mes nevažiuojam ten, kur geriau. Principe, taip. Ir dabar, jeigu žmogus emigruoja, tai jisai emigruoja dėl to, kad kitur geriau, kad dėl to, kad jisai išvytas, arba jeigu jisai nori geresnį gyvenimą, jisai gal jisai ir grįžta čia. Aš dabar vadinu ne o tremtiniais ekonominiais. Nes aš skaitau paskaitas kartais Los Andželė, Čikagoje, New York'e, Londone, tiem žmonėm, kurie tenai gyvena. Akis jų verkia. Nes kapai protėvių čia. Netgi mūsų kunigaikščiai sakydavo, kodėl jūs tokie drąsos? Nu, sako, kad aš neįleis. Mane, sako, sutrypkit. Mane nužudykit, bet aš mirsiu šalia savo kapo, savo tėvų artimųjų. Ir neleisiu, kad juos kažkas išniekintų. Aš ginu jų mirusią vietą. Ir šitą dalyką aš pasakiau vienam kuriečiui, kuris atvažiavo mano mokytojui, kai jis lapkričio pirmą pamatė daug žvakelių. Sako, tai jūs irgi gerbėte mirusiuosius. Ne ta žodis. Lietuvių tauta labai gerbė. Nu, ne taip kaip Naujojo Zelandijoje, kada iškasa mirusiuosius, juos aprengia, tuos prie stalo pasaudina, kartu pietauja, paskui vėl sukas. Matyt nuotrauką. Nu, nesijokite svetimų papročių, nu, biškit taip susilaikykite, nu, tai. Taip va, atjauta tokia graži lietuvių. Taip va, tai tokios visokios tiesos, šviesos ar dar panašiai, kaip jos ten bebūtų, jos yra. Bet tas, kas kalbama, kad būda kažkoks tai, būda pasiekė prašviesimą, tai kas tai yra? Nei jisai pasiekė, nei ką. Jis paprasčiausiai praktikavo ir įvyko tas normalus dalykas, kas su kiekvienu kūnu jį gali vykti. Per pilnatį. Jam bum, ten kažkas tokio ir jisai suvokė, kad
Buvimas čia ir dabar ir yra palaima ir amžinybė kartu. Viskas. Tai čia nieko tokio. Paprasčiausiai jisai atliko tai, ką kūnas jam suteikė tą. Bandi. Nu, buvo kančia, buvo dar kažkas, bet bum. Bet kada jis jam tai įvyko, jo veidas pasikeitė. Kada žmogus pasitenkinęs, vat būtent tuo metu, ne taip, kad pasitenkinęs, bet kada jisai vat, yra momentas nuo momentų, momentas nuo momentų, 100% šitame, 100% nėra nepasitenkinęs. Nu, kaip gerai sėdėti salėje, kaip gerai sėdėti man prieš jūs. Aš principe tai jau viskas gerai. Aš nenoriu nei pinigų, nei vienuolis esu, mokymą gerą, bet mano slapta mintis, man 1,74 m, nu, nors dar 5. Nu, klausykit, vat, kad ir tada sutinku, bet aš negaliu žiūrėti vat, taip į žmonės. Nu, norėčiau, kad nors lygiai. Pamatau, aukštesnė man depresija. Aš blogai jaučiuosi. Aš net nenoriu būti šalia, aš atstumą padarau. 2-3 žingsnius. Ir jeigu man reikia važiuoti autobusu ir aplinkui 5-6 studentai, kurie dabar visi aukštesni, aš išeinu depresuotas. Aš net pravažiuoju sustojimą. Nu, duokit man tos 5. Čia yra juokas, bet tas, vat būtent nepasitenkinimas tokie, kokie esam, kai man viena mergina parašė, šiandien man suskaudo pilvą, gyvenimas vėl per nieką. Nu, diena. Tai palaukit, skauda pilvą, tai ir yra tas gyvenimas. Tavo noras, kad jau neskaudėtų ir tu praradai, tai yra mąstymas. Kuomet tu visą laiką būsi to iliuzijoje, ne čia, o ten galbūt, arba vyras eina normaliai vakar nusipirkęs laikrodį, nu pagaliau, už 1,000 €. Nu vyrai turi tokius laikrodžius turėti, ar ne? Nu, suprant, o kaip kitaip, ar ne? Aišku, jisai ir neteisingai rodo, bet užtat geras. Ir jisai patenkintas kažkodėl vat, eina ryštingu žingsniu. Žmogus daugiau negu 100%. Gražu pažiūrėjot. Mes nežinom, kad jis nusipirkė savo laikrodį, kažko nesimatė taip iš karto ir mes net nežinom. Bet jis eina, nes tik tai vakar nusipirko. Šeštadienį nebūtų, sekmadienį nusipirko. Pirmadienį jau visai kitas žmogus. Oho. Nu ir vėl nestrempi, kad per gatvę pamatė pravažiuojant Ferrari. Užmiršo laikrodį, užmiršo viską, užmiršo ir vėl buvau nepatenkintas. Aš jos nu, reikėjo tam durniui važiuoti su tą Ferrari prieš mane. Ir vėl, kas vyksta? Prieš mūsų akis buvo nuostabus vaikinas, pravažiavo mašiną ir jisai, neįsiu už tavus kavos geras, aš noriu pabūti vienas. Čia tau biškiai negerai. Tas nepasitenkimas, momentas nuo momento, momentas nuo momento, tame mokyme, kuriame aš esu, vadinasi, duka, kančia. Jauje viskas. Kuomet mes nežinom ir visą tai priimam, kaip normalų gyvenimą, taip ir taip, nu tai sustaupysiu, bankam, o jūsų norams išpildymą, greitos paskolos, koks telefonas? Nu, kreditai, brrrt, ho, čia yra demonai, nu atsiprašau, gal jūs ir darbą dirbat, bet tas darbas ir atsirado dėl to, kad žmogus nori. Ir dabar tai turėsim greit kreditą, klausykit, man atsibodo tas būtas, man atsibodo tas, kas čia būtų. Geriausia būtų lenktas televizorius dabar. Bet mes tai turim pinigų, paimam kreditą, paskui sutinku vieną žmogų, sakau, koksai tavo geras kompiuteris, Macintosh. Sako, tai ant skološė, 4 metai. Mhm. Jis sako, žinai, ir mano mašina, ir būtas, ir kompiuteris, aš bankui, man lieka o tiek. Viską bankui. Ir dar jau 10 metų išmoko, dar 10 liko. Čia nauja. Nes jis dar buvo tais laikais, kada nebuvo tokių paskolų. Dabar čia toks amerikietiškas ar koks kapitalistinis dalykas. Žinai, imkit, viskas, ką nori. Tai po Vilnių, nu tai tu nenori. Nu bet tai, kad man liūdna būtų tokiai, kokie dabar esi. Nu nors batus nusipirksiu brangesnis. Tas noras ne būti kažkuo tokiu, negu tu esi, visą laiką tai iliuzija. Bet jeigu tu negauni tos paskolos, jeigu tu neturi iš ko, atsiranda pyktis ir depresija. Čia yra vienintelė pradžia. Anksčiau depresijų tokių nebūdau. Kaip dabar noriu, bet neturiu, tai negaunu. Nėra galimybės gauti. Nu, tu rupužė.
Aš, pavyzdžiui, dabar skaitau paskaitą ir man vat, žmogus išėjo vienas. Pabandykit dar išėjti, mane pyktį sukelia šitą išėjimą. Pabandykit dar išėjti šitą, atsisukia, nors nusilenktų. Ir aš vat, kaip kalbu, pas mane auga, nes aš noriu, kad būtų, o taip nėra. Nežiūrint, kad aš šventas atseit. O ne? Kodėlgi ne? Bet aš irgi žmogus. Tai aš naktį, kada baigiu kalbėtas kalbas, dabar va čia Klaipėdai, aš turiu tokį ilgą atsuktuvą ir per visas padangas praeinu ir man gera. Nu, aš negaliu žmogaus sustabdyti, bet padangą aš galiu pradurti. Vat tas, kada tu nori ir negauni, gaunasi kita ta forma, į depresiją dar panašiai, ir tada ir jauti pasitenkinti. Vadinasi lyga. Iš tos kančios gaunasi lyga. Ir kaip aš kalbu su psichoterapeutais ir dėl tokiais patkaisiais, visų beveik Lietuvoje neįmanoma išgyti. Ir kai dabar kalbam su Europos Sąjungos pinigais, nu, jau jų nebėra, nes juos išvogė, bet kažką ir padarė. Bet jeigu dar jų lika, tai jie daugiausiai bus skiriama Lietuvai tam, kad pas mus apie, nu, įskaitant ir mane, tai čia didelis procentas, apie 50% yra, kuriems reikėtų būti ligoninėse, principai, psichoterapeutai. O jie gatvėse. Nu, ne, čia, aš nekalbu čia su tai salė, tai tokių nėra, aš labai gerai matau. Ai, tas yra, kur išėjo, o daugiau tai čia nieko. Tai yra tokia situacija, kurioje tikrai reikia išminties paprasčiausiai suvokti, kas darosi su tavo tuo protu. Mes mokom apie protą. Ta še visi turi pasaulyje. Ir nesusikalba dėl jo, ir mušasi, ir kaunasi, nes skirtingų nuomonių, skirtingo supratimo, skirtingo tas, skirtingo tas, visi nori, o negauna. Pykčiasi, visi pasidalinimas vyksta, teritorinis, iškasenų, taip ir taip. Bet tiek nereikia. O tai ką veikti, jeigu to negaus? Dėl to, kad nežinom ir neišmanom, kokiu velniu mes tą kūną gavom. O jeigu išmanom, tai kažkas bla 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 prikalba, va, jisai išmano kam aš kūną. Ir einam tą kūną ir atiduodam kam nors. Nu jo. Na paskui jau būnam be kūnų. Tai va. Tai vadinasi tokie energetiniai vampirizmai. Ypač žmogus reikalingas prieš rinkimus. Nu va, kažkas panašus. Atnešk savo kūną ir įmesk savo dešinę ranką. O toliau, kas jūs tokie, tai neprisimenu, jo, prisimenu. Tai apie tą, kas sen, tai yra ne kažkas išorė, o yra pas jis. Vienas žmogus gyveno senovėj Kinijoje. Jis buvo labai įsimokslinis, deimantinis sutra, toksai yra mokymas. Budizme. Nu, čia budos mokymas, kuris vadinasi deimantinis sutra. Deimantas toks. Tai sutra. Va. Jisai deimantinė sutra. Ir paskui lotoso sutra. Ir visus tos jo mokymus atmintinai žinojo. Tais laikais nebuvo PhD, bet jis turėjo gal 8 kokius. Ir atmintis pasibuvo. Jis kai kalbėdavo, tai va taip citatom. Nu, kaip dabar, Kinijoje anksčiau, kai reikėdavo išlaikyti egzaminus, tai tu turėjo išmokti mažiausiai apie 1000 puslapių atmintinai. Tai ten būdavo, kad 15-16 metų, oi, ten ir 20. Tai vienintelis žmogus, kuris išlaikė tos egzaminus, tai buvo krikščionių vienuolis Kinijoje. Nu, jeigu pasidomėtumėt tokiais dalykais. Tai va, tai tokia, čia, žinoti iš knygų, atmintinai, jeigu viską gali žinoti, tik tai yra daug visokių. Ir jisai visą žinojo. Bet ką, pamatęs bet kokią problemą, bet kokią jisai pas jį kompiuteris buvo, vienintelis, kuris turėjo kompiuterį, bet tas kompiuteris pas jį buvo įmontuotas. Gal jis ateivis buvo. Tai tik tai būtų search, žinai, tai ir susako. Su aukštų lygių kompiuteris. Visi, nu čia, turėjo daug mokinių, 1000. Tai buvo vienuolis. Kinijoje. Ar žinot, kur Kinija? Kai jeigu tarp Afrikos ir Australijos, tokia sala Kinija vadinasi. Tai va, nu toj Kinijoje didelė iš. Tai va, ir jisai, tai reiškiasi Kinija, turi savo papročius,
tai yra budizmas, tai yra mokytojas, tai yra konfucionizminis bendravimas, taip pat budistinis tas mokymas ir plus dar jie kiniečiai. Tai ten viskas susijungia ir gaunasi vat, būtent Kinijai būdingas toks santykis žmogaus su žmogu, kurisai toli gražu Indijai ar dar Korejai netgi, ar tuo labiau Japonijoje yra skirtingi. Labai tokia subtilu. Ir jisai, nu, jau buvo jaunas, bet tapo didžiuliu vienuolyno pačiu pagrindiniu mokytoju. Didžiulis vienuolynas. Tūkstantis vienuolynas. Ir kiek dar norėjo būti? Nes, žinom, Kinijoje, jeigu tu būsi jau studentas, tai ten valgyt gausi daug, viskas, nes, nu, meistras labai žinomas. Jeigu jisai žinomas meistras, tai imperatorius taip pat jį ir tie visi, kurie ten jau išmokyti tie labai tokie žmonės prie dvaro, jie jį taip pat skaitė, kad jisai kažkas, nes atmintis buvo pa žmogų. Ir plus žinojo, kada ir kur pritaikyti. Geras kompiuteris. Jeigu tu esi vienuolis, toksai garbusis, pavyzdžiui, aš ateinu vienuolis, ir vienuolis, kuris yra 60 metų vienuolis, o aš vienuolis kaip 16 metų. Tai jeigu aš jam nusilenkiu, tai jis net nemato manęs. Nėra. Esu kaip šiukšlė. Nesiskaitu, nes per jaunas skirtumas. Nu, čia azi. Tai ten mes jam padedam, tiems apie tai vienu žodžiu, vyresnis ir jaunesnis labai stavu. Pagarba turi būti. Santykis, negali žiūrėti į akis, kai kalbi. Negali laikyti rankų, kaip nori. Negali ten kepūrę. Ten turi apsirengęs būti. Nes pagal tai matosi, kaip tu jį gerbi ar ne. Pagal visas detalės, kaip kojas, įsižergęs būsi, tai nepagarba, turi būti suglaustos. Keliai turi būti biškai prilinkti. Pagal tuos dalykus jie iš karto atpažįsta, koks tavo santykis į mane. Jeigu tu nori arogancijos, arba tu neišmanai, tai jeigu neišmanai, išvėja, o jeigu arogancija, tai gauni atgal. Nu, kartais ir muša. Ir viskas. Tai ten, kaip žmogus į tave pasižiūrėjo, kaip tave, aišku, koks tavo santykis. Nu, tai aišku, kaip vyresnės, taip ir elgesi, kaip turi būti. Nes tau tokios bendravimo forma, tokia etiketas, kuris galbūt net neturi reikšmės. Ne dėl to mes ten susirinkom, mes susirinkom medituoti, o visą kitą tu turi pilnai išpildyti. Ir jeigu aš nepraeinu tuo egzaminu, manęs ten neprims. Aš vienintelis dabar sėdžiu užsienietis, o visi koriečiai. Tai nori, nenori, man su jais reikia. O Kinijoje tai dar tais laikais tai iš vis baisu. Ten jeigu biškai ne taip, arba Japonijoje. Pasižiūrėjai akis, šnirš, galvos netekai. Kodėl? Pasižiūrėjai akis. Viskas. A, nu. Nebus užskaityta, kad žmogžudystė. Paprasčiausiai žmogus nusikalto, nes pažiūrėjo į akis. Dideliam samurajui. Dar pasakė. O ten labai greitai, ten nematai tau kardo, jeigu teko matytis kaip samurajai muš, tai ten nematėjai, tik tai buvo garsas girdėsi truputį. Bet tai buvo smūgis ir atgal padėta. O to pačio net nesimato. Mes irgi taigi bandom ten tuos kovų menuose daryti, net taip greit neišėti, o čia reikia įsmuk, sakyti, tada nenusipjauti rankų, nes aš, nu vienu žodžiu, ten tik. Niekas net nepastebėjo, žiūri be galvos, tai kas jam atsitiko? Gal persivalgė, žinai? Kaip karatistai, smūgis aina, žinai, kaip pas man toks draugas buvo. Taip smūgiuoja, tris nusmūgiuoja ir galvoja, jie nukrenta. O jisai, kaip buvo rankoje susidėjęs kišenės, taip ir liko. Tai savo, ir tu tas apsauginis, sako, kur, tu matai girti, tai kaip gali girti, sako, taip greit nukrito. Tai čia aukštas lygis. Tai va, tai ten reikia žinot, kaip elgtis, nes, nu, tu prarasi tą galvą ir galimybę. Tai, nu, tai va, tokie atvejai. Jisai buvo labai gerbiamas ir turėdavo. Ir vieną dieną jisai sėdė ramiai, studijuoja sutrą, gal jisai ruošiasi rytojos vat, paskaitai, kaip čia pas mus dabar sutras aiškins jums, ar jums reikia sutrą. Tai va, nu, čia, kaip sako, vadovybė nuspręs, ko jums reikia. Tai va, jisai ruošiasi. Ir tokia aukšta vienuolė su tokia didžiulė skrybelė prieš jį. Ten jau nesimt skrybėlės. Nu, čia ne taip, kad nepagarba, čia jisai šokė. Gal miražas jam pasirodė. Ir kaip pateko. Taigi ten reikia eiti per tas duris, tai dabar prieš jį kambarį, kur jisai vat, saudelį gražiai, kliuk, vandeniukas, kokia varlytė šokinėja, nu, padaryta taip, kad ten nieks negali eiti. Ir šitų bum tokį didelį aukštą vienuolį. O jinai turi tokį lazdą į tokius rinkiais. Žinot, kai trenki, bum, bum, ir puk, puk, puk,
Bum! Taus rinkit. Tai reiškia, kai tu eini ir keliauji, vienuolis, tai tu, kai duodi tą rinkę, visi tie vabaliukai, visokios šliužai, taip ir taip, išgirsta tą, jie, kad jų neužliptum. Tai yra atjautos lasda. Ir su ja tu paskelbi apie save, kad ei, aš einu, nes tu gali ant kokius krūsdėlės užlipti, ar ant kažkokio gyvatės ir panašiai. Tai tą garsą leidi, o ne specialus tas į žemę, kai suduodi vibraciją, o tas jisai girdi visiems vabzdeliai girdi šitą. Nes nu, metalą girdi, pavyzdžiui, paukščiai, medis į medį girdi žuvės, nu, mes tuos garsus žinom, nes šventykloj gyveni, žinai, su garsais kaip manipuliuot, nes tu gyveni tarp visko, ne vien tik tai, kad žmogus. Ten, kai mes gėdam, tai net paukščiukai nustoja čiulvėti per garį. Tai va, ir mes ten specialus techniką naudojam, kad mes ir paukščiukus mokom, tai ne vien tik tai, kad žmogus. Nu, jo, keistai, ne, nu, šventas Pranciškus, ne, nu, tai va, ar tu ką jūs čia galvoji, tai va. Ir nes to lasda. Puh, su tokia skrybėlė. Tris kartus aplink jį apėjo. Ne, nu, kad nepagarba. Tai čia jau ne ta žodis. Plius moteris. Iš vis neturi eiti vyrų šventyklą. Nu, pagal tą. Negalima. O čia. Pum, pum, pum. Ir taip tiesiai. Tu gudži? Jis buvo gudži sunim, gudži suf, gudži zen meistras. Negalima sakyti gudži. Taip man dabar sakytum, hei, bohen. Nu, draugai gali, bet jeigu žemesnių rangų, bohen. Bohen sunim. Nes jeigu bohen, tai reiškia, kad jau mane žemina. Arogancija. O jinai vienuolė, šitam vienam svarbiausiu pas toj kinijų vienuolį, tu gudži? Jis netaip, jis niekados ir nesipriešydavo, nes niekados prie jau neprileisdavo. Ten yra vienuoliai, kurie iš karto mato. O dabar kaip jinai čia pateko, net jo adjutantų nėra, jisai vienas. Jis ne tik, kad įsigandu, jis pasimėti, kaip čia viską, gal čia mano miražas. Žinot, vienuoliai tiki miražais. Gal jisai išnyks tas... Bet jinai tokia, nu, gudži, aš, tu žinai visas sutras atmintinai. Mane nedomina tavo te sutros, aš nesidomiu sutrom. Tu pasakyk savo žodį. Nu, ta vienuolė visa, nu, tai klausimą gavau, tai kas čia yra atsakyti. Ir pas į kompiuteris vėl čik, įsijungi. Ta sutra, taip, aha, čia tai būdaus pasakė, čia jisai pasakė tokiais metais, čia pasakė, taip, čia jisai per tą kalną, čia pasakė, čia almazinį sutra. Bet palauk, o koks mano žodis? Nu, mano. Ten viskas, tas mokymas, jisai viską atmintinai mokė, jisai viską, ten nėra vietos jau mano, kad tokiam. Viskas, kiekvieną situaciją gyvenime gali paaiškinti tom knygom, kur jis mintė. Negaliu rast, sako. Tai kaip tu gali mokyti Budos žodžius, jeigu tu pats žodžių neturi, negali rast. Ir jis taip nusisuko ir garsiai nusiperdė. Tai čia įžeidimas jau 100%. Sako, istorijoje tai, kad čia buvo svarbiausias punktas šitas. Nes nusisukus pirstil, tai reiškia, kad jau viskas. Ten negalima prieš vyresnį žmogų išeiti iš kabineto arba iš kambario nugarą. Tu turi eiti lygi galo šitą, nusilenki, atidarai duris nenusisukęs ir išeini nenusisukęs. Nugarą parodė, tai viskas. Tai įžeidimas. Jeigu sakau, samurajus, tai jau šnirkšteltų. Pirs nusisuko, pum, bum, bam, par duris ir išėjo. Palauk, nu tai jinai tai čia jau jo. Bet tai, o koks ta mano žodis? Ką tai? Nu visai blogai jau jam pasidarė.
Nu nėra to mano žodžio. Viskas vat išmokta. Trr. A kur mano? Tada jisai pasikviečia savo adjutantą, sako, mušk varpą. Šventykloj varpas mušamas ryte ir vakare. Čia buvo po pietų. Dabar vat nesinai mušį varpą su doksovo šventykloj. Ir mes, palauk, tu nelaiku varpas, kas yra, mes ten valim. Ten vienuolį numirė. Tai kai vyksta kokia nelaimė, mušamas varpas. Bum, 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 bum. Ir tada vienuoliai, kurie kažką dirba, kažką daro, kažką apie tai, kažką tai tokio, jie išgirdo ir visi skuba, kažkas įvyko. Gali gaisras, gali būti užpultas blogų huliganų šventykla. Susirinko, tada meistras sako. Vienuoliai, tūkstantis vienuoliai, visi čia, ką čia tai. Šiandien buvo atėjusi keista vienuolė. Jis man uždavė klausimą pasakyti savo žodį. Neturėjau ką atsakyti. Aš visų jūs paleidžiu. Nemoku. Nu, jūs susiraskit kitus mokytus. Gali dar pabūti savaitę šventykloje, kol susirasit, kol išeisit, kol susikrausit. Pats susidarė kambarį, sėdė meditaciją. Visi nusiminė. Nu kas? Nu ką, jau meistras pasakė, tai viskas. Pasiliko tik tai vieną savo adjutant. Šydžią. Mes vadinam šydžią. Kurisai padeda. Valgį daro jam, skalbė. Visi išėjo, jisai vienas. Kai tik tai visi išėjo, duris uždaro. Vienuolynus, pagrindinius vartus. O jisai, paskutiniam ten toksai jau namelis yra už pagrindinės šventyklos, kampe visą laiką, toj pačio vietoj, visų zemės, tų nemės, tų jau geriausių, tų garsių vienuolių arba pagrindinių vienuolių, tokia vieta, kurie ir gyvena. Ir jis medituoja. Niekur neišėdė. Jam tik tai valgė, tai nešai kambarį. Koks mano tas žodis? Nežinau. Koks tas mano gali būti? Vėl jam tos sutros. Nežinau. Niekur nepriima. Vieni metai, antri metai, tuščia šventykla. Tai truputį valgyti atnešdavo valstiečiai, kad meistrą palaikyti. Ir vieną naktį, bum, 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 į vartus, kažkas atėjo. Greitai atsikėlė, o jisai dar medituoja naktį. Meditacijos sėdė. Bum, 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 tada, gerai, tas jo adjutantas, aš eisiu pažiūrėti. Nueina pažiūrėti, kas čia? A ten lyg tai vienuolis. Ir leiskit, aš turiu matyti gudžį meistrą. Mano meistras nieko neprieima, eik iš čia. Ne, aš noriu pamatyti. Aš atėjau labai toli, aš noriu pamatyti meistrą. Ne, eik iš čia. Visų bum, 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 ne, aš niekur neįsiu. Eik iš čia, mes tavęs neprimsim, jeigu ir norės, mes tavęs neprimsim. Dienos metu aš to neprimsim. Ir pradėjo šaukti, jisai gina savo meistrą, nieko neįleisti. Tas nori įeiti, tas neįleisti. Ir pradėjo baladoti, triukšmauja, dar panašiai. Ir tada jau. Zen meistras, palaukit, kas čia ne taip. Ir jis atėjo, išgirdęs, kad čia toks triušmas. Ko tu nori, sako, kas tu toks esi? Oi, tai tu gudži. Taip, aš gudži. Aš esu Sonchol. Sonchol? Jo, Sonchol sensa? Taip, aš Sonchol. A jisai žinojo, kad čia aš trečiu gyveno žinomas meistras Sonchol Zen meistras. Sonchol Sansa, tai reiškia Son Zen Sa meistras kurietis. Nu, bet tai mes iš kuriečių kalbos. Čia mūsų meistro kalba va šitą istoriją, ką aš jums perpasakau. Visi vienuoliai šitą turi perpasakot, tai aš jums perpasakau. Mes verkiam, kai klausom šitą kalbą. Ir, aha, tai gerai, aš, nu, vat kaip tik dabar sėdžiu čia vieną vienuolį, tai tu nepergyvenk, aš žinau, čia mano vienuolė, mano studentė pas tave atėjo ir tau, biški, nu, nelabai gerai jinai elgėsi, aš norėčiau atsiprašyti už ją. Vidurį naktį, ne?
Tu ne, jinai labai gerai, jinai kaip tik vat, davė man supras, kad aš nelabai žinau savo žodžių. Tai vat, kai aš galvoju, kai atrasiu tą žodį, norėčiau pas jūs pasitikrinti, aš apie jūs galvojau, zenmeistrė. Tu nieko to, kad tu, tai tu įeik, ne, aš neįsiu, ne, aš noriu nusilenkti tau tris kartus įeikį. Tad dar tos vartus, tas ančiol, budžiai nusilenkėm tris kartus, atsisėdė kambariukį. O, kaip, senmeistrė, kaip gerai, kad jūs atėjo. Tai kas čia pas tave atsitiko? Nu va, vienuolį paklausė savo žodžių. Tai gerai, suprantu. O kokį klausimą tu turi? Tada gudžiai sako. Tai va. Koks tas žodis man turėtų būti? A? Tai čia jau nėra klausimas. Čia ne būti ar nebūti pas Hamlet. Čia yra viskas. Jisai visko atsisakė. Kas tas vidui manį, kad jis dar kažkokį žodį turi? Kas tai? Kas tas amžina? Į tą klausimą susideda visa mūsų praktika, visas mūsų gyvenimas. Kas padarė tai, kad aš susirgau? Kas padarė tai, kad aš dabar turiu numirti? Kas atidarė taip, kad mano vaikas rūpūžė tik šimtavį Harvardą mokėsi, o dabar sužadom, kad jis su narkomanais susidėjo New York'e? Kas? Kas tai? Kas tai? O tas, kas vadovauja, yra manie čia. Aš žinau, bet kaip atrasti tai? Žinau, kad tas kūnas, žinau teoriją, aš visas sutras perskaičiau. Bet kaip man tai atrasti, kad aš tai galėčiau, kad tas žodis kūno tapto, kai tai padaryt, mane nedomina tie raštai. Aš noriu gyventi pagal juos, nesistengiant, kad būčiau palaiboj ir 100%. Tada Solčiankos įmės. Nori atsakymą? Taip. Prašau. Vat toks buvo. Gudži. Ir įvyko paskutinis, vat, ir pasiekė prašviesėjimą. Ačiū. Verkia iš džiaugsmų, dėkoja. Tada meistras, o, matau, kad pasiekiai, kad suvokiai. Leisk patikrinti, ką suvokiai. Pasakyk man, gudžiai, ką suvokiai. Kad taip ašaros tau bėga iš džiaugsmo. Gudži. O, visos Budos mokymas, visas mano mokymas, tu jį gavai dabar, šiuo metu. Gudži tapo vienas didžiausių Kinijos meistrų zen. Bet kokie žmonės ateidavo, kas yra gyvenimo prasmė? O, kiek žmonių pasiekė prašviesėjimą, kiek žmonių išlaisvino, nė žodžių nepritardamas. Jis buvo žymiausias meistras istorijoje, vien tik kad... Kaip man praktikuoti meditaciją, pas mane daug mąstymo. Čia tik taip atrodo, kad paprasta. Jis tai pasiekė, tas įdėsys, jis būdavo 100%. Jis turėjo jauną berniuką, kuris toks, jam patarnavo. Jau tas išėjo, jaunas buvo berniukas. Nes tas jau pasiekė prašviesėjimą, jau tas pirmas auditantas suvokdamas tą mokymą. Bet liko kitas naujas. Ir jisai stebėdavo, kiek tik tai meistras, bet kas pas jį ateina, jis laiko tą pirštą. Pah! Ir žmonės visi, wow, suvokė. Jisai toksai gudrus buvo. Stebėdavo viską, nes jis galėdavo būti pokalbių metu. Ir matydavo vienuolį, ateidavo išvargę, nesiskutę. Ar aš galiu šiam gyvenime pasiekti prašviesėjimu? Ne. Kas yra tas prašviesėjimas, kurio aš sieju? Ir pasiekdavo tą prašviesėjimą. Nu, aišku, čia reikia 6 metų praktikos ateiti,
Tengi niekas nežinojo, kas yra Gucci. Garsas po garso, interneto nebuvo, Facebook'o nebuvo, nuotraukų neparodysi. Ir vieną dieną Zen meistras sako, eisiu į miestą, miestelį, trim dienom. Tu, tam jaunam berniukui, liksi čia už mane. Nu, gerai, kur. Ir jisai eina link to miesto. Ir sutinka seną aukštus tokio kepūrę, skrybėlę. Mes visą skrybėlės tokios didelės nešiuojam. Korėjo, tai ten tokia tradicija yra. Tai irgi, sakau, didžiuliam skrybėlė, kad tai vienuolis. Nu, keliaujantis vienuolį. Mes esam irgi kaip keliaujantis vienuolį. Ir toks didelis. Prasilinko, viens kitam nusilenkė ir toliau nuėjo. Nes, nu, niekas net pažįsta iš veidų. Bet tas didelis vienuolis ėjo pas Gucci meistrą. Bet jis sutiko, nu, tai jis net pažino, kad tai Gucci. Jis ateina tą šventyklą, bum, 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 ateina tas berniukas, atidaro duris. O, aš atėjau pas Gucci, turiu didelį klausimą, labai ištaulėjau. Kinija didelė šalis. Jis ėjo kažkur 3,5 metų. Kada eiti lygi to šventyklos? 3,5 metų eiti. 3,5 metų ėjau lygi to šventyklos, norėčiau mokymų. O, kaip gail, mūsų meistras išvyko bus. O, aš taip ilgai ėjau. O tai jūs turit kokį klausimą? Turiu klausimą. Tai aš tai žinau savo meistrų darbą. O! Tu žinai Gucci Zen meistro darbą, mokymą? Taip. Tai tu gali atsakyti mano klausimą? Galiu. Atėjo jis apsirengė tais drabužiais, biškin tokiais meistro, tokia kasa užsidėjo, toks atrodo, ten atsisėdo. Sako, į tam senam vienuolį. Jeigu tu nori atsakymų į klausimą, turi 3 kartus nusilenkti man. O, vienuolis, gerai, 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 nusilenkia 3 kartus. Klausk. Kodėl iš vis atsirado Buda? Ir tas vaikas taip. Senas vienuolis. Ačiū, ačiū. Ašaros, parkė. Laimingas. Ačiū. Dabar galėjai, galėjai. Atsakiau tam klausimą. Taip, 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 einu, einu, einu. Ir laimingas. Kažkas išėjo iš jo tokio, kad jis kažką pasiekė. Gucci Zen meistras, eidamas į tą miestelį, palauk, kažką užmiršau. Atgal, tik, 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 į tą šventyklą kažką užmiršau. Ir vėl žiūri, tas vienuolis ateina, tas didelis. Bet laimingas, ha, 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 net užmiršau nusilenkti, oi, oi, oi. Keista. Ei, ar viskas gerai pas jūs? Tam vienuolį klausė Gucci. Taip, aš va, kad tik Gucci mokymą gavai. O jis net pažįstate. Tu gavai Gucci Zen meistro mokymą. Taip, aš gavau Zen meistro. Labai puikus mokymas dabar man gyvenime. Aš supratau, supratau. Ir toliau, pabaik, pabaik, pabaik. Tai iš karto suvokė. Grįžta namo. Hei, hei, šidžia! Čia kaip Hyungak sunimas vis laikai kalba tą istoriją. Dažnai ją tą pačią kartuoju. Ir vaikas ateina. Buvo svečių? Buvo. Kalbėjotis kažką? Ai, tai nieko, jis nepatingas. O vienuolis turėjo klausimą? Turėjo. Tu atsakėjai? Tu žinai mano mokymą? Nu. Tai koks yra mano mokymas? Tas vaikas. Tuo metu vienuolė vis laiką turėjo tokį peilį, su kuriuo skusdavosi gal. Arba viens kitam skusdavo aštrų.
jis iš karto su to peiliu, tai šiup. Ne visą, truputį tą pirštuką. Kraujas. Tas vaikas už to pirštuką. Kaip vėl. Nu, aš irgi taip mėgsiu. O, mama, mama. Tai, žinau, nu, skauda. Ir jau bėgs. Ir tada jau prie pat durų vaikas verkiantis bėga. Tada žiūrėjai, tuo metu, kada jisai išgirdo tas skausmas ir kada jisai išgirdo tą meistro vėl paliepimą atsisukti, ten, kvietimą tą. Jis taip 100% be jokių mąstymų, tuo metu skausmas buvo, nebuvo jokių mąstymų. Tada meistras, jam. Ir tas berniukas pasiekė prašviesėje. Čia yra Zen. Čia yra Rinzai tokia mokykla, kurie skaitosi. Kiek reikia žmogui praktikuoti, kiek reikia medituoti, kad tas mumyse, tas apkerpėjusi ta siela, tas apkerpėjęs, tas užspaustas, nepykanta, pavydo, nepasitenkinimu, taip ir taip, net nežinom, kad kitaip dar gali būti, čia jau neišmanimas baisiausias, neleidžia prasiveržti. Vien tik tai protas. Kas stipresnis, tas ta jau ir tiesa, o jeigu gudresnis, o jeigu koksai biškai, nu tai tada, žinai, sako, aš silpnas, bet padėksiu jaunam. Nu ir panašiai kažkaip, o tai bendravim. Aišku, aš imu kritinius situacijos. Bet kažkas tokio. Dėl to, kad mes esam skirtingi. Mes esam tokie. Bet kaip sunku, kaip fiziškai sunku, dar reikia ir mokymą. Gauti teisingą. Mokytoja, kuris turėtų kantrybės, mokytas niekados nepririša nei vieno studento prie savęs, niekados. Jis daro jūs laisvais, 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 nes tą, ką jis turi, jis negali parduoti, jis negali duoti. Jis tik tai parodo, ei, vaikeli, ir tu turi, ir stengiasi metais, metais, kaip sunku. Surasti mokytoją, nenori jisai tų studentų, nenori, nenori, bėga, kiek reikia lenktis, kiek reikia įrodyti, kiek reikia kraujo, rankas žmonės nusikirsdavo, kad įrodyti, kaip reikia man to mokymo. Tik tuo met, kada jisai sutinka būti mokytojas, jis užsikrauna jūsų tas kerpės ant savo karmas. Negali daugiau turėti kaip 12. Yra tokia. Ir tada, jeigu tu ten pažeidi, ką nors jisai serga nuo to, nėra jau atskirų mokinys ir mokinių. Kokia tai nuostabi, kokia tai yra šventas santykis tarp mokinių. Bet tai yra tik tai tai, kad tas vaikas išmokto vaikščioti, kaip mamos supranta. Pirmas žingsnelis taip ir taip. Įsivaizduojat, mama moko vaiką vaikščioti. Pagaliau vaikas krikštai, vienas taip ir taip. Ir tada grįžta mama iš darbo ir sako, tai kur ta mano dukra dabar su tom kojom nuėjo, nes jau jie 25, ne, negrįžtų iš naktinį barą. Tas pats žingsnelis, tas pats išmokymas, tai kokio velnio aš ją iš vis išmokiau vaikščio. Būtų geriau vežimukyje prabuvus, o dabar rupužė visą naktį, reikia laukti mane. Ne. Bet yra tokių mokytojų, kurie nemoko vaikščiot ir laiko prie savęs. O čia žinokit, dėl to, kad mes net šitą negalim atskirti. Yra, vat, Vaičičio šia buvo atvažiavęs, kalbėjo tas kalbas, turbūt gal buvo Kaune, kuris ten kalbėjo tam žodžiu. Yra tokių žmonių, kurie vat, kažką duoda, bet mums patiems. Tai dabar, kai mano ten dukra sako, sako, koks išmintingas šitas žmogus, sako. Tai nejaugi, sako, reikia ir man nusipjauti kojas ir rankas, kad aš šitai pradėčiau kalbėti. Nejaugi man reikia tokios gyvenime kančios, kad privestų prie tokios išminties, tokios širdies, kaip jisai. Nu ne. Kinijoje augindavo žmonės, žinot, stiklainiai, imperatorius. Gimsta vaikas, tai jį augina stiklainiai. Kojos auga, rankos auga, kūnas ne. Ir tada stiklai nesudaužo, smagu tokį turėti. Žinot, yra pušelė bonzai, yra žmogus bonzai. Sorry. Taip, tai būdavo taip.
Kartais dvasiniai mokytojai taip pat augina tą bonsai. Dėl to, kad nesugeba nieko. Arba nenori. Tokių daug. Bet kada tas mokytas priima tą, kad jis prisima tas kerkas kartu su tavim, kokio šai iš tavęs išeina, kiek visko jam reikia pergyventi, ir tu piktas, ir tu įmuši, kiek mes kartu vaikydavome savo zen meistrą, aš tai kitą savo mokytą vaikiausi. Netgi su peiliu. Bėgo nuo manęs. Kitą meistrą pasiūsdavo. Niekados nenustodavo savo gailesčio meilės užuodo nežiūrintai. Tu sakydavau, kodėl tu nebaudi savo studentų? Kodėl tu niekados nenukėti? Pas mus iš vienuolino, iš vienuolio gali išeiti ir grįžti. Išeiti ir grįžti. 7 kartus. Nėra, kad kokia konvencija, kad vat, pilnus išdus prieimė ir atsisakėjai. Tai nubraukia va taip tau vardą, sudegina, sutripė apkakoja ir tu atskirtas nuo mūsų bendruomenės. Visam gyvenimui. Nu kaip galima tą žmogelį? Nu kiek tu žmogaus? Truputį karvyti, truputį dėti. Nu kiek tu žmogaus? Negalima už bet kokias nelaimės, už bet kokius žmogaus nepasisekimus, nusikaltimus, ar kokius vadinkim kaip. Tai ne jisai padarė, jisai bando. Kai bandai, tik tai per klaidas mokaisi. Tai kiek reikia tau gailiš ir meilės leistas klaidas, kurios būna labai baisios, nieks nenumato, kokios jūs gali būti. Tai kokią tu prisijimi? Įsivaizduoja? Kai tu dabargi pajudintų pas jūs viskas taip pat, kad išlaisvint tą, ką jūs tikrai turit. Tai baisu būtų, taigi mušti visko čia būtų, bet tu išleidi per trumpą laiką, tas visas šai išeina. Tai nėra, kad pasidažysi, tai nėra, kad taip nėra ten, ten viskas išeina, nes tokia praktika. Mes pavargėm, mes ne taip, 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 ten viskas, ir po truputį, tik tai tuo metu valaisi ir supranti. Ir tada tu supranti, kad tu... Ir tas baubabų kažkoks medis Afrikoje, ir tas paukštelis turi tą patį gyvastį, tą patį norą gyventi. Kad ta ameba, kur jis įsimylėjo kitą amebą ir parašė gerą knygą. Ar gali tai būti? Ameba negali knygų rašyti. Tai yra gyvulėliai, kurie skaitosi žemiausios klasės. Bet jeigu vandenį plaukia, džiaugiasi. Nes jis ir gyvena vandenį. Ir dabar įdėkit rūgšties citrinos. Skauda jai. Iš kur pas ją noras gyventi? Toks pat kaip pas žmogų. Tik užsimoji, ne. Kodėl mes atimam teisę žaliuoti? Teisę plaukiot vandenį? Teisę skraidyti, jeigu tai yra ne mūsų kūryba? O kodėl mes atsiradę tokiam atstume nuo saulės toj žemė, atsirado toks žmogus, kuris turi galimybę kažką pasiekti? Žinau, kaip šiltas vandenis, jeigu ilgai laikot šiltą vandenį, jis toks drumzlinas tampa. Parazitų daug. Tai va, pašildi čia biškį tą žemę, ne? Tai tada taip. Bet kas įdomiausiai, priklauso nuo mūsų širdies, kaip toliau gyventi. Dėl to, kai tu vat, gali mokyti, aš pavyzdžiui, gali važiuoti ten, gali važiuoti ten, išvažiuoju į Lietuvą. Kalbu. Ką čia gali sužadinti? Nieko galbūt. Galbūt save. Dar kartą. Bet supratot, apie ką kalbu. Tai yra ta zen. Tai yra ta meditacija. Neturi išmės, kokia jinai būtų. Bet kiekvienas mokymas yra mokytojas, mokinys. Ir jeigu jisai nedaro jūs laisvus, jeigu jisai pririša prie jūs kažkokių dogmų, jeigu daro jūs skirtingi negu anupras iš Z kaimo, arba kaip Amerikoje, kas čia yra, sako, joga užsiminėja. Nu, mūsų bendruomenė joga niekas neužsiminėja. Kas tai yra joga? Ant galvos stovi. Nieku savo, niekas pas mus čia, niekados giminiai pas mus ant galvos niekas nestovėjo ir aš neleisiu. Maža ką ten pristovės. Nu, bet tiek to, jie geri žmonės į bažnyčią vaikšto, taip, galite jo gausimėti. Bet jau keistas, jau žmonės taip žiūri kreivai į tą namą. Ir paskui sužinojo, kad jie rytais tas jogas geria šlapimą. Dėl sveikatos. Fu, dabar net kas pasakytų fu. Nu, principė, tai dauguma taip dar. Tai reikia žinot, kaip tai atlikti. Vajai, kaip negerai, kaip neskana, ne, dabar net kavos prarasit norą. Tai jie sudegina tą namą. Ne, šito sako, kad jau nebūtų.
kitoks. Kitoks. Tai nereiškia, kad čia mes turime atlapoti taip ir taip. Ne. Čia ir išmanimas turi būti. Nes tu... Tai nereiškia, kad aš dabar visus kitus myliu. Nes tas kitas irgi galvoja, kad tu kitoks. Tai kai tu kitokį įsileidi, tai Pinterių sargą turbūt skaityti. Pakviečiau žmogų, kad pasargautų namuose. Tai sekančią dieną jisai manęs neįleido, sako, čia mano namai. Čia irgi reikia išminties. Tai, va. Tai tokia mano šiandien paskaita. Žiūrėkit save, suraskit mokytojus, kol dar jauni, arba neturi reikšmės, kol dar kūną turit, ne dėl to, kad jisai yra jūsų, neišnaudokit kažkam, o biškį pamastykit, kad vis dėlto yra pasaulyje kažkokie žmonės, kurie ieško atsakymą į tai. Pas mūsų šventykloje daugiausiai žmonių atvažiuoja iš užsienio, iš Izraelio. Nežinia kodėl. Jie žino, kur važiuoja. Nu, bet tai čia... Nu, kodėl? Dėl to, kad nu, turi savo tradiciją išmintį. Jie taip sujungia savo, ypač kareiviai. Nes meditacijos metu tu irgi gali, kai kitą šaunį, tau nu, yra tam tikra technika, kad nesijaus tokios kaltės jausmo ir plus pas tave nėra to, ką tu vakar pridarėjai, ar gerai, blogai, kad tai būtų stabdis tau šiandienai. Čia mes vadinam rankinį stabdžių. Tikrintis protas, kuris tai yra vienas svarbiausia tokių dar energija, kur jis susuka smegenėlės ir tu kukų tampi labai greit. Dėl to, kad tu atsigręžti į tą, kurio jau nėra. Dėl to mes kiekvieną praktiką pradedam atgailą. Tiek, kiek aš jau pridariau, kad ir šiandien kalbėdamas jums, jūs klausyti mane, nieko aš jau tą, bet aš darai tą atgailą. 108 nusilenkimai. Žmogus daugiau nuodėmių nepadaro. Nu, atsiprašau, aš žinau, kad jūs norėtume 109, ne, tai surasti, nes jau tas išbandyti visas 108. Kodėl? Nu, vat, užtenka ir tiek. Užtenka vienos, nežudy. Tai va. Tai ačiū jums dabar klausimai. Vienos dienos taip, tai aš, 2.30 keliamės, tualetas, tie visi dantys ar dar kažkas, ir paskui arbata, taip, ir po 3.10 jau sėdi meditacijai. Lygi 6. 6 valandą pusryčiai, laisvas laikas, nuo 8 lygi 11 meditacija. Viena meditacija trunka 50 minučių. Pirma valanda, paskui 50-50. Toliau pietus ir pirmą 30 meditacija lygi 5. Toliau laisvas laikas, gal 10 minučių ir vėl 50 yra vakarienė. Toliau praustis, skalbtis ir nuo 7 meditacija lygi 9. Viskas, 3 mėnesiai šitą. Tai čia to šventyklo, kur aš esu, nėra gėdojimų. Mes ne. O kitur dar atsideda gėdojimai. Nu, tokia praktika. Balsu ten. Ir visi ten kartu vat atliekia. Čia yra gėdojų mantra. O mani mani mihumu, mani mani mihumu. Arba kažko, tu ją kartoji, tada gaunasi apsauginis sluoksnis, nuo išorės ir tam. Eik tu po Vilnių. O mani mani mihumu. Malono susipažinti buvo. O mani mani mihumu. Tu ne, tavo kitų žmogaus žodis neveikia tiesiogiai. Strėlėjai, tu turi skydą atsi nuo kitų žodžių. Ir tuo labiau atgal paleidė. Kiek žmogus tau agresyvus, tiek jis agresyvus savo. Nes tu dvasiškai stiprus. Tai dėl to naudoja mantrą. Daug visokų technikų, sekančią kartą, kai atvažiuosiu, galėsiu pamokyti. Dar klausimas? Aš dabar jau 7 mėnesiai. Šį kartą man įsakė atvažiuoti 7 mėnesius. Ir 3 mėnesiai ten. Tai mėnesis vienas, mėnesis kitas, ten ant susiruošimo kelionė. Tai 12 mėnesių. Ir dabar vėl nuo kovo pirmos vėl 7 mėnesių. Nes sakė, čia reikia. Taip. Ne labai, bet tai tiek to. Taip. Aš einu, mano spektaklis, va, 20 bus dramos teatre, įvairiom formom. Aš kalbu apie tą patį, tik įvairiom formom. Improvizacijų, vakaras, filmą padarė čia tokį, nu, kvailai atrodo, tokią piarą darai, bet mat, kad meistras atvažiavusi išgelbėjo man gyvenimą su savo mokymu, va tokiu, kurį aš jau maždaug dabar kažkiek.
Matot? Girdit? Tas pats ar skirtingai? Nu, atsakykite iš. A ne. Čia yra tokie, kaip, nu, aišku, yra technika, bet kaip mes esam nepriklausomi ir esam laisvi nuo to, ką kits kabins makarons man. Dabar aš jums užduosiu klausimą, jeigu kas jį atsakys, neskaitant tie, kurie praktikuoja, čia yra tokių. Jiems nesiskaito. Pas mane yra laisva vieta vienolinė ir visi galėsit važiuoti už dyką. Gerai? Ha! Kokios spalvos? Ne. Hm? Ne. Ne. Laikas baigėsi. Pradot galimybę. Kiekvienas žmogus paprastas sušukimas iš nieko. Ir kiek žmonių, tiek skirtingų atsakymų. Pažiūrėkit, tai jums dabar nesvarbu, o jeigu tai būtų svarbu, aš jums jau kyšį iš to, kuris daugiau pinigų turi, jo atsakymas būtų teisingiausias. O kodėl ne? Taip visi beveik daro. Toliau kaip atrinkti? Taigi savo naudą reikia turėti, nu kokio velnio aš šukausi. Toliau sekantis dalykas, kuris teisingas. Jūs tarpus visi atsiaiškinkit. Bet tai jums labai svarbu, nes vienintelis vieną jūs turėsit vietą. 10 000 eurų į savaitę. Tokios pareigos. Dabar tarpus visi atsiaiškinkit, kuris teisingas. Tai aš grįžtu, visi išdaužyti, vienas lieka. Visi tenai jau per langą išmėtyti, kas stipriausias. Aha, nes man reikėjo išrinkti stipriausią. Man nebuvo reikšmės, koks atsakymas. Aš išrinkau stipriausiai. Dabar aš aprengiu karinę uniformą ir jisai gins mano interesus. O taip aš galiu panaudoti. Taip ir daroma. Dėl to, kad tas jūsų suabejojimas, tas jūsų neteisingas atsakymas, tas jūsų, gal aš ir pats jau nežinau. Tuomet jūs esat valdomi jau. Automatiškai. Nes jūs esat prikabinti. Žuvelę mes pagavom jau. O kai jūs manęs paklausit, ką reiškia tas garsas, tu sušūkite paklausit. Aš taip, man išėsit. Nu, truputį. Na? Pakartokit aš. Ha! Kokios spalvos? Ha! O, gerai. Ir kokios spalvos? Nu? Kokios? Neužtenka? Užtenka. Jeigu jūs sakytumėt neužtenka, tai sakyčiau, šuo vejasi kaulą. Supratot? Tuomet prasideda, nes šitas bendravimas, ha, ha, proto sąveikos nebuvo. Tuomet, kad aš klausiu neužtenka, tikrinu jūsų suvokimų lygį. Tada įsijungia jūsų mąstymas, jūsų ne, neužtenka. Tada sakau, bus loginis bendravimas paremtas protu, vadinasi, instinktas. Šuo, mes įkalo, tai reprezentuoja instinktą. Toliau mes, tik tai bus nuomonių skirtumas ir ginčysims. Kai būdavo paklausdavo, kas yra gyvenimo prasmė? Tada klausdavo, mokytojau, kodėl tu nesakai tą klausimą? Tai sako, jeigu aš atsakysiu. Tai tik dar vieną nuomonę susidarysiu, nes ta žmogus jau turėjo savo nuomonę, tai ką man jam dar vieną parodyti? Niekados į šitas, nes jie sukelia karą. Nuomonių skirtumas sukelia karą. Net tikėjimų skirtumas, aš visą dievą tikėjau tie Allah. Tai kaip mes, tai anksčiau, kai mes nesuseidavom, tai visiems ir buvo gerai. Tai palauk, tiek metų mes į šitą, o jie į šitą. Tai mūsų teisingas ar ne? Tada jau vadovas sako, nu, aišku, teisingas. Tai ko jie? Jie neteisūs. Eretikai. Tada tie sako, tai palauk, o jie taip, jie neteisūs, jie eretikai. Tai dabar tie galvoja apie tuos, kad jie eretikai, tie galvoja, kad apie tuos to eretikai. Tai reikia muštis. Kai ir ta grupė dundukai, nes gyvuliškas protas.
Tai nėra mokytojų ir mokinių sąlygos. Tai atsirado forma, kurį pavadinom religiją, dar vieną valdymo formą. Viskas. Ir dabar jos ir panaudojom. Tada mes užsirašom Gott mit uns ir šaudom Dievo vardu. Kaip sunku suvokti tą mokymą, kuris padėtų žmonijai būti bendrai, užuot... Ir visi kalba apie tą meilę. Visi kalba apie tą išmetį. Tik tai vieni pjauna gerklės, o kiti šauna. Arba brandolinę bombą metą. Nes tie neturi kol kas. Turės. Jau verta susimastyti. Dabar kažkas ateina, dėl to, kad internetai, dėl to, kad kažkokia informacija. Jau dabar žmonės jauni, ypač jauni, jie suvokia, kad čia tie pirdylos jau pridarė kažkokį nesąmonį. Kažkas eina, bet visi nu, turėsit priklausyti kažkokiems. Žemėjai masonai, antrieji masonai, dar panašiai, yra trys masonų, aš skaitau paskaitą jauniesiems masonams, dar panašiai, kiek yra tokių srovių, kurie jungia tokias. Ir kodėl? Ai, sako, aš įstojau tą organizaciją, dabar sako, o, man biznis eina. Prasiduot. Tai mes šitą žinom. Faustas Mefistofelis, šitą jau aprašyta. Jau Getė prašė. Ir dabar tai vyksta akise. Net šito neįsisąmonė. Nes tas noras turėti užmuša bet kokį žmogiškumą. Tada gyvulėja, tada susinaikinsi. Linksmas tas gyvenimas. Nu, dar vieną klausimą. Taip. Kodėl, kada rodot, kad yra viskas čia, o sakot, tai suvaryti čia? O tai yra skirtumas? Ne, aš klausiu. Tai kai bus čia, tai bus ką valyti. A kai bus tik tai čia, širdis gali sustot pamačius tai. Emocija. Pati nepatikimiausia vieta. Reikia ją turėti. Nes atidarius tą širdį, atsargiai prispjaudys. Nemėti karoliukų keuliam pati tave sugrauž. Šim, protas ir širdis, tas pats charakteris kiniečių. Šita vieta saugiausia, jinai yra darbinis arklys. Tai yra action, tai yra veiksmas. Čia yra darbas, iš čia dirbam tam, kad atverti čia. Nes jeigu dirbsi su tuo pačiu, prisidarysi. Neužteks, nes tai bus tikrinantis protas emociniam lygiai. Tikrintis protas bendravimų lygį, tikrintis protas analizė savęs pačių ir kitų. Stabdis. Nusipirkus Mercedesą, nevažiuoja, tai rankinį atleisk, ponė. Čia yra rankinis stabdis. Čia saugiausia vieta. Norint atidaryti širdį, reikia keltis 3 valandą. Ir medituot lygi 6. Mažiausiai 3 metus. Širdis jūsų tikrai sako, kad to nereikia. Va, a čia yra ryštas, meditacija, disciplina. Be šito niekas darbo netlieka. Studentai turėtumėt žinot, ar jūs mokotės tik tai prieš egzaminus? Dienotvarkį griežta būtina. Jeigu mes harmonijoje, 3 valandą kėlimasis, nėra kėlimasis 3 valandą, tu harmonijoje, nes 3 valandą medis, pirmas žievės pasiraižymą, tu gali išgirsti, kad ant miške sėdi meditacija. Paukščiukas tas durnelis jau pramiegojo ir 3:45. Vienintelis rūpų žokas dešiniai pusėje tame medį, visą laiką jisai pradeda. Toliau eina tas. Toliau kitas. Tas jau tam jėgalius. Aš juos visus atpažįstu pagal garsus. Vis laiką tas pats kėlimas jis vyksta. O tas lašas, kuris jis pažarinta paukštelį nuo to medžio. O tas lašas toks garsus buvo. Jeigu tu turėsi savo aš, jeigu tu turėsi savo supratimą, suvokimą, savo tabį, tu net to neišgirsi. Tai kaip būt kartu su viskuo, jeigu tavęs tiek daug,
Ir tu tą medį naudoji tik tai tiek, kiek tau krosnį reikia pasikurti. O jisai bunda, jame žievelė. Ta girdėti be savęs pačio, tai yra girdėti širdim. Ką veiksi padarius? Ką veiksi išgirdus? Ką veiksi pavalgius? Ką? Šeima turi? Ne? Aš turiu žmogų, kuris norėtų stumti šeimą, jeigu neturi. Aš ženiju žmonės, bet du kartu. Tada atsiras 3-5 vaikai. Neklausi, kam širdis reikalinga, tik spėk suktis. Bet jeigu tu suvoksi, kad tai yra tavo šeima, tavo nuopelnas, kad tu tos vaikus turi, kad tu juos pasigimdėjai, o ne kad ta kažkieno kūryba, tada apsitversi tvorą. Ir didžiausia bus nelaimė, jeigu jie tavęs neklausys. Nes tu neauksi kartu su jais. Nes tavo protas ir širdis sustabarėjus, nespės kartu su tas vaikais. Ir jūs nesusikalbėsit dėl to, kad bus atskira. Dėl to, kad tu negirdėjai, kaip vanduo nukrito nuo lapų. 3 valandą ryte. Trečioji. Biškai iš kitos to eilė. 4A. To eilė. Bet supranti apie ką? Puikiai, viską mes suprantam, knygos apie tai rašo, poezijos. Bet kas jas rašo? Kai poetas pasako, tokia gražia poezijos knyga. Berželis vienas, trakšt gitarą mano sulūžu, paskutinį stygą, kodėl tu mane palikai? Ar gražiai pasakiau? Nu va, toks eilėraštis, kuris apsiverkt norisi, ne? Nu, aš dabar sukūriau, bet visien gražu, tas stygą vieną. Tai va. Man labai patinka eilėraščius sakyti, ekspromtum, kaip sakom. Tai va, nes eilėraščius turi būti jame tokios tembros, toks, no, tai va. Ir visi mes sėdėm ir verkiam, klausydami tokių nuostabių eilių. Šeštadienį vakarą, prie žvakutės. Kas čia dabar atėjo? Ir duris atidarom, o ten girtas apšešlapinės poetas, kuris ką tik parašė šitas eilės. Duok man tą rublį. Kodėl netitinka tą, ką jis rašo ir jo gyvenimas? Beveik daug. Aš beketą statau, nuostabiau, Nobelio premiją gavo. Tada vaidini krepą. Paskutinį krepo juostą. Visą gyvenimą prisimena tas krūtis, ta laivė. Ir vėl suka tą juostą suka. O pas prasigėrės ir liko gyventi tik tai dieną. Ir kokia gyvenimo prasmė. Ir jisai bando grįžti tą, kur aš palikau, kur aš pamečiau, kur aš tas. Ir suvaidina vienas geriausių anglų aktorių tą. Yra video. Ir dabar tu klausk, Beckett, kodėl jis tai parašė? Aišku, jis parašė tam aktoriui. Jis parašė save. Jis pats taip ir gyveno. Jis pats gėrė juodai. Bet per tą jisai kančia. Bet jis išrašė. Jau nieks net nematė. Jisai slėpdavosi nuo žmonių. O kūriniai jie tokie, kurie vat, mane privedė prie praktikos, pavyzdžiui. Belaukiant Godo. Kur pirmas pastatymas yra Klaipėdos dramos teatro Lietuvoje. 80 kokiais. Gal pirmais. Kada kursas baigė. Kestutis Žilinskas ar kas ten. Taip? Prisiminat? Nu. Nu, dar kokie klausimai. Taip. Zen malda yra tyla. Zen nėra, kad būtų kažkas atskiru nuo to, ką tu dabar darai. Tai nėra kažkokia speciali buvimo būsena. Jeigu tu ateini bažnyčių ir meldiesi, tai tik tai yra tame, kad nebūtų tavęs, kad nebūtų dėl ko tu tai darai. Iš pradžių tu nusprendi, dėl ko tu tai darysi, ir toliau nekišk savo mąstymui taip, o daryk. Jeigu tu meldiesi Tėvė mūsų už savo mamą, kur jinai serga, tai tik tai jau pats ateimas, aišku, dėl ko tu atėjai. Tada jau reikia kokias geras 4 valandas varyt, anksčiau reikia ateiti. Ir tame, kad nebūtų nei vienos beveik minties, o jeigu bus, tai jau nejudink jos ir nevystyk, kad tu už mamą ir kaip man čia.
nu, tas ego, kad negautų vandens. Jeigu jisai gaus tas ego, daleiskim, kabutėse vandens, tuomet tavo ta malda tik tai išaugins tavo egoizmą. Arba tu prašysi ir negausi. Ten nėra. Ten yra santykis, kuriame nėra prašymo. Ten yra širdis su širdim, ten nėra prašymo. Ten yra natūrali žmogaus būsina, kurią nereikia daryti sviestą sviestuotą. Tik tas prisilietimas, jis ir yra sakralinis. Tas pati malda, jinai sakralinė, nes tai žmogus yra artimas. Savaime veikia, tik tai nekišk savo egoizmų, negadink viso šito, o nuoširdžiai tai atlik. Tuomet, ar jinai bus tyloj, ar jinai bus garsiai, tai netriešmė. Nes tai bus tavo tas santykis, kuriame kažkas vyks. Savaime jau. Savaime. Tai ne speciali būsina. Malda yra ne kažkas specialaus. Natūrali žmogaus būsina kiekvienam santykiai su žmogum. Momentas nuo momento. Momentas nuo momento. Jis negali būti 10 minučių. Jis turi būti 24 valandas. Ir jis prasideda tuo, kad tu apsikabini tą žmogų, kurio labiausiai gyvenime nekenti. Arba apsišlapinęs, arba prisikakojęs ir smirdi. Nu, nebūtinai ten, bet va tokia nuostata. Nes tu reprezentuoji maldos sumanytoje, kuris yra 100% širdis. Meilė ir užuojat. Kas gali stabdyti tai? Ego. Kai tau nėra, malda neturi. Nebūtina ieškoti pastato tam, nes jis yra čia. Davy. Tam nereikia pastato. Man nereikia pastato mylėti žmogų. Bet mes ten jaučiamės pabėgę ir geriau čia visi, va taip. Skirtumų daromas, klimstam į tuos skirtumus, gaunas nepasitenkimas ir vėl tas duka. Ach, nėra laiko nueit pasimels net. Jau esi toj. Nes čia tavo motoras tas niekados nebūna, kad aš čia nepraradau, tai reikia surasti rytoj save. Ne. Visuomet esi. Beigdama nuo atsakomybės, sakai, va, nebuvo laiko pasimelsti, dabar aš būsiu bloga visiems. Bet rytoj būsiu geresnė, nes sekmadienis. Tai atleiskit man visi. Nu, ne. Bet taip yra. Taip tai niekas tau nesako. Nu, dar vieną klausimą ir eikite ruošt pamokas. Taip. Pagrindinis meditacijos poveikis žmogui. Pagrindinis veiksmas meditacijos žmogui. Kai jis meditaciją keičia? Jūsų švarkas yra juodas. Atleiskit, kad taip jau grubiai. Jame nėra to, kas būtų kažkas be to, kas jau yra. Ta, ką matom, ta, ką girdim, taip ir taip. Bet jame gali būti keitimasis. A kas tą merginą įleido čia? Jūs čia svetimas žmogus atėjo. Vakar iš mane 3 eurus pavogė. Kaip tu drįsi iš viršį ateiti? Nes, a jūs, ponė, taip nesustvarkius aurą šitaip sėdėti yra nepadoru. Reikia baškai pasišukuoti. Ir jo čakrą jau tikrai galėtumėte atidaryti. Dabar kamštuką užsikimšu ir atėjo čia. Netidarinėsiu aš čia dėl tave. Šitie matymai, šitie skirtumai, jie mes matom žmogus pagal savo sugedimo laipsnį. Mes skirstam žmonės, kuriuos mes matom. Tas skirstimas daro mūsų vieniem taip, kitaip taip. Tai nėra mūsų tikrasis taisatis. Jeigu mes supykstam meditacijos metu, daleiskim, arba jau praktikuojam, tai tada atsiprašai greičiau. Jau tada matai keitinasis. Antanai, Juozas rytoj ateis pas mus į pirtį. Nenoriu šiuo matyti, nu baigtų, sakau, 30 metų jūs susipykę, vis vien nenoriu. 30 metų, beveik visą gyvenimą laiko pykti ant žmogaus. O čia man supykai, aha, vadinasi lyga, aš praktikuoju, tada atsiprašau iš karto. Vat. O šitas dalykas būtinas. Pirmiausiai, tada tu atsirandi harmonijai, tu esi taip, ir jeigu, pavyzdžiui, tavo veiksmas gyvenime, turi visą laiką yra teisingas. Svazai.
Jeigu aš duodu 5 eurus žmogui, kuris manęs prašo, ir jis dabar pragers, vadinasi, mano veiksmas neteisingas. Mes nežinom, kam duoti gatvėje, kuris prašo. Nu, yra prašytojai, yra mafijos prašytojai, kaip Sankt Peterburge prieš gegužės 9. Labai daug prašančių, be kojų, be rankų ir visi su uniformomis, su medaliais. Nes ta pergalės diena artėja. Tai jie suveža iš Tulos, suveža iš visos Rusijos, suveža į Sankt Peterburgą, nes jeigu tu turi 85 prašytojus, o jie tau moka duoklį, tai tu su Mersu atveži juos, pastatai, paskui juos surenkinėji. Tai jeigu aš turiu algetautojus kokius 5 Klaipėdui, tai man dirbti nereikėtų. Tai čia yra Lietuvoje jau prasidėjo šitas biznis, Korėjoje tai tiesiog policija jos neišnaikins, tai va čia reikia atskirti, čia tai jau tiek to, tiek jie dirba. Tai jau čia geriau, nu jeigu duodi, tai duok tam žmogui, o dažniausiai vadovauja tas, kuris netgi žinomas žmogus, kurį visi fotografuoja kartais. Nu kurį jis surado vieną tokį, politiką, kuris va, turėjo savo tuos, tai va, du neliautojus. Nu jis turėjo daug, apie 100, tai va, ten jau tikrai pasistatė du namus iš jų. Tai va. Toliau yra, kurie prageria, ir yra toliau, kurie negali net įeiti į tą sistemą, nes jas neleidžia, kuriam tikrai reikia. Močiutė, kurie beida atsitiko, dar tikrai neturi šildymo, dar ir taip gėda, jai prašyti, tokios akys, jinai va taip. Ir jis sako, varyk iš šiandien, nes atėmė biznį iš tų mafiozų, tie girtuokliai irgi gali su buteliu per galvą duoti, nes, nu, pabandykite elgetaut gatvėje, tikrai sunku rast vietą, nes išvarysis tie, nes konkurencija atsiras, ypač vat New York'e. Tai va. Ten pas mus būdavo tokia, kad tokia praktika, savaitė išbūt su $5 ir algetauti. Ir tu matai, kad ten, tai paskui ten pradėjai su peiliais vienas ir nutraukė meistras šitą praktiką, studentą, rimtai. Bet tu duodi tuos 5 eurus tam geriančiam galbūt, moteriškai tai aišku ten, o tiek, tai, kad tavęs nėra. Pas tavi yra meilė, užuojata ir va tokius akis, 100%, kiekvieną kartą. Nėra tavi ten aš tavėjau, negera. Jeigu gersi, aš turiu dins. Arba žiūrėj, kaip aš atrodo ir aš turiu 5 dėl to, kad aš negeriu pas mane mašiną tokį. Irgi gali prie savo naują šluotą. Gerą tokį šluotą. Nors tie, imt. Žemėčiai. Bet kada tu duodi 100%, su tokiam akim, kurios tu reprezentuoji tą dieviškumą, dėl ko tu atsiradai, pas jį sudrebė širdis. Ir pas mus būdavo, tai mes ir savo. Jei patikrink savo praktiką, jei 5 dolerius, duok tam geriančiam taip, kad jis bus kokio gerai. Kaip tu dvasiškai sustiprus šitą? Vat čia tai šitas dalykas visiems būtų. Suprantat? Tai yra bendravimas, pagalba kitam, ne dėl savęs, kai praktikuoju. Tai čia žmogiška. Tik kad kitam, jeigu dėl savęs, nei savaitės neišbūsi. Turi būti tokia, vat, tie gyvenimus kančios artimų ir panašiai, kad tau net abejonės nekyla, kodėl tu taip darai. Ir kodėl iš viso aš čia atvažiuoju. Tai va dėl to, ar gerai atsakai? Nu ir tada mes atsakom, tas suvokimas va toks, jis nieko nesikeičia, tik tai kokybė jokį keičiasi pati. Nu dar, gal daugiau ir neklauskit. Tai ačiū visiems už tai, kad buvote ir atsiprašau, kad ilgą laikiau. Man sakė 3 valandas, aš biškį trumpiau, tai atleiskit, tai ačiū jums visiems. Ačiū. Thank you.